Sveiki. Ar galime skiepyti ūgelių, ne akioti, bet skiepyti sudūrimo būdu vasarą? Taip, galime. Dabar žiūrėkit, liepos pabaiga ir aš dabar paskiepysiu ūgelį iš šį laukinę obelaitę. Taip šio būdu jūs galite užauginti savo medelius savo sodui, savo rankomis, nepirkti kažkur, bet kažkur rasti atsitiktinai užaugusią obelaitę laukinę ir paskiepyti šį kartą, čia vat, užaugo du kamienai, paskiepysiu abu du. Dėl viso pykto gal vienas neprigys, tai tada vieną paliksim. Bet svarbiausia, kad parodysiu jums, kad tą darbą galima daryti vasarą. Terminas yra nuo to momento, kai ūgeliai paauga ir jau pakankamai subrenda. Dažniausiai pas mus tai būna jau birželio vidurys ir iki rugpjūčio 10, galbūt 15 dienos. Vėliau jau neverta, nes gali nepasisekti. Ir dabar prie darbo. Šį kartą paskiepysiu šią veislę, tai yra koloninė obelaitė Maipole. Matot, kiek gražių nuostabių skanių obolių. Neserga visiškai koloninė. Labai labai gražiai žydi pavasarį. Po to labai skanus, sultingi rudenio oboliai. Čia matome, kad ir eina auga dvi viršūnėlės. Tai mes paimam vieną viršūnėlę ir paskiepysim. Skiepijant vasarą geriausiai imti vienerių metų medieną, šių metų ūgelį. Jis privalo būti, turi būti subrendęs, nežalės. Nupjovus iš karto pašalinam lapus tam, kad neišgarotų drėgmę iš ūgelio. Ir pirmin dabar prie darbo, prie skiepijimo. Šį kartą naudosime skiepijimo peilį Due Boji 203C. Savaime aišku, kad skiepijimo peilis privalo skusti. Jis turi būti labai labai aštrus. Matot? Tai yra svarbu. Šakelis, kurios auga žemiau, paliekame ir padarom skiepijimą kažkur šioje vietoje. Šiame aukštyje. Ir žiūrėkit, dabar padarom pjūvį. Štai taip. Matote, koks pjūvis. Ir padarome ant to pjūvio liežuvėlį. Daliname tą pjūvį iš trijų dalių. Taip, taip. Ir nuo čia padarom štai tokį liežuvėlį. Taip, ir dabar padarome tokį pat pjūvį, tokio pat ilgio ant ūgelio. Taip, stengiamės taip daryti pjūvį, kad iš kitos pusės turėtume pumpurą. Čia pjūvis, o pumpuras čia. Gerai, dabar ant tuo ūgelio, ant pjūvio, taip pat daliname iš trijų dalių ir padarome taip pat liežuvėlį. Taip. Gerai. Dabar paliekam vienas, du pumpurai. Šitas jau nereikalingas. Ir pjaunam. Taip. Turime štai tokį ūgelį. Ir kadangi dabar mes turime čia tokius tos liežuvėlius, dabar labai gražiai žiūrėkit, viskas čia sutampa. Ir labai tvirtai. Matot? Va, kaip gražiai viskas sutapo. Ir dabar šią vietą mums reikia aprišti. Tam aš panaudosiu dabar japonų gamybos savaime suyrančią juostelę skiepijimo. Kom jinai gera? Jinai yra gera tuo, kad mes galime visiškai 100% užhermetizuoti mūsų skiepą. Žiūrėkit, jinai labai gerai tempėsi. Štai. P
paliksiu tuos lapkočius. Kam paliksiu, nes jie mums labai greitai parodys tie lapkočiai, kad mūsų ūgelis prigijo. Visiškai 100% apviniuojam visą augelį, paliekant lapkočius ir pumpurus. Štai taip. Ta juostelė labai gera tuo, kad jinai prilimpa pati prie savęs ir nereikia daryti jokių mazgų. Štai čia matot, biškutį truputį palikom atvirą vietą. Todėl ją taip pat užklijuojam su ta pačia juostelė. Tiesiog vat, užklijuojam. Ir jūs dabar matot, kad mes viską pritvirtinom ir 100% užhermetizavom. Čia dabar niekas neišdžius. Ir dar labai svarbu, kadangi tai yra laukuose kažkur tas augaliukas, tas medelis, ir mes dabar apie jį galime pamiršti iki kito pavasario, nes ši juostelė, kaip aš sakiau, savaime suirs, čia viskas prigis, pradės augti ir jinai netrukdys augimui. Čia storės viskas, ko puikiausiai, praktiškai mes galime apie tą skiepą pamiršti, kaip sakiau, iki kito pavasario. O kitą pavasarį šį sodinuką mes galime iškasti ir pasodinti į savo sodą. Viskas. Ir dabar paskiepysim dar ir šitą kamieną dėl garantijos. Čia šitas kamienas yra plonesnis, todėl galbūt apačioje padarysime žemiau skiepą. Ir mes turime štai čia šakelę buvo, todėl pjaunam čia. Jeigu iš pirmo karto nepavyko pjūvis, nieko baisaus galite pataisyti, pakartoti. Nebūtina, kaip sakoma dažnai, padaryti pjūvį iš pirmo karto. Taip, augelis mūsų čia ir vėl iš priešingos pusės. Nors tai yra neįsminis dalykas, bet pageidautina. Taip, pamatuojam. Panašu, ok. Ir padarom vėl čia pjūvį, liežuvėlį. Taip, čia taip pat liežuvėlį. Būkite visada atsargus su peiliu, nes labai aštrus. Taip, ir čia mes jau galime, kadangi čia viršūnė yra, galime jau nepjauti, o tiesiog štai taip ir sujungti. Štai, žiūrėkit, jau praktiškai nesimato, kad čia kažkas buvo, kažkoks pjūvis, taip, labai gražiai. Per daug sluoksnių neverta dėti, kad jinai lengviau suirtų ir atkristų. Nes jeigu apviniosite 5-6 daugiau sluoksnių, tai tada jinai gali suirti lėčiau, kas nėra gerai. Kadangi čia viršūnėlė nebuvo nupjauta, tai nebūtina apvinioti visą 100% ūgelį. Štai šito pakaks. Lapkočiai po 2 savaičių jau turėtų tik prisilietus atkristi. Ir jeigu jie atkrinta labai lengvai, tai reiškia, kad viskas gerai, skiepas prigijo. Jeigu laikosi tvirtai, tai reiškia, kad tikriausiai skiepas nepavyko. Matėt, kad skiepyti ūgeliais galima ir pavasarį. Po 2 savaičių pažiūrėsime, kaip čia viskas pavyko. Skiepimo įrankius, skiepimo peilius, skiepimo sekatorių, skiepimo juosteles. Užsisakykit mūsų internetinė parduotuvė. Eksperimentuokit, skiepykit ne tik pavasarį, bet ir vasarą. Sėkmės! Ir dabar žiūrime, ką turime, kaip čia pas mus, kaip prigijo. Ir matome, kad abu du ūgeliai prigijo. Matot, kad lapkočiai jau patys nukryto visi. Ir netgi po 3 savaičių jau atsirado ir lapeliai skiepuglio. Matot, raudoni naujai skiepytos veislės lapeliai. Taigi skiepimas šitas sėkmingas. Dabar pavasarį. Žiūrėsime, kokį kamieną paliksime ir ką toliau su tais skiepais darysime. Nes reikės pašalinti
šitas šakeles palikti tik čia ir formuoti vainiką. Kaip matot, skiepyti galima ir vasarą.